Labas, mano vardas Karolis Zlatkauskas, aš esu iš TuzLT renginių vedėjų komandos. Man kiekviena šventė tai yra kaip nauja istorija. Istorija, kuri prasideda nuo mažų dalykų. Taip sakė ryškiausia pasaulio žmonės. Steve'as Jobs'as, Vince'as Churchill'is bei James'as Bond'as. Ir visi jie dėvėjo peteliškes. Dumbo Ties. Tai geriausias pasirinkimas, kaip ir TuzLT renginių vedėjų komanda. Kartu su jumis mes padarysime jūsų šventę nuostabią istoriją. Ačiū ir iki. Dumbo Ties. Kas gali būti geriau? Sunku įsivaizduoti. Ateikite čia, pamatysite, stebėsite, mėgausitės, džiaugsitės. Na ir be abejo pakviesite mus. Bus nuostabi šventė, nuostabi diena, nuostabi akimirka, nuostabi istorija.